Sveiki, mano draugai! Ir mes susitikome rudenį. Ar jums nešalta? Ar jau pradėjote eiti į mokyklą? Šiandien bus istorija apie berniuką ir bites. Su Betė ir Liuse. Liuse, jau darosi šalta. Turime viską sunešti į namus. Gerai, teta Betė. O žmonės taip pat suneša viską į namus, nes labai šalta? Ir jie neina laukan? Žmonės yra žmonės. Jie įsijungia šildymą, apsirengia šiltai ir gyvena kaip gyvenę, Liuse. Gerai jiems ir aš taip norėčiau. Bet teta Betė, aš palikau savo kamuolį parke. Tai skrisk pasiimti. Ir Liuse skubėjo pasiimti kamuolį. Kai jie atskrido į parką, ji pamatė ten berniuką. Ji priartėjo prie kamuolio ir nedrįso prisiartinti prie jo. Berniukas tarė: Ar tau nešalta? Ar tu neturėtum būti savo namelyje? Liuse suprato, jog berniukas kalbasi su ja. Gal tu alkana? Štai, prašom, imk trupinių. Liuse pasirinko trupinių, pasiėmė kamuolį ir išskubėjo namo. Mama, aš mačiau bitę. Negali būti, juk jau ruduo. Bet aš mačiau, tikrai, tam buvo bitė. Berniuko mama negalėjo patikėti. Teta Betė, rytoj dar galėsime eiti į parką vieną dieną. Ne, mano brangioji, jau bus per šalta. Jau pradedame šaltąjį sezoną. O jeigu mes kaip žmonės apsirengtumėm šilčiau ir eitumėm laukan sau? Liuse, neprisikurk nebūtų dalykų. Labanaktis. Kitą dieną atsikėlus, saulė švietė šitaip ryškiai. Teta Betė, pažiūrėk, kaip šilta. Globalinis atšilimas, Liuse. Viskas ne pagal gamtos taisyklės. Aha. Kad jau taip šilta, šiandien vieną dieną galėsime eiti laukan. Norėtum į parką? Nuostabu, nekantrauju vykti į parką. Atskridus į parką, Liuse pamatė vėl tą berniuką. Ji visai jo nebijojo, drąsiai skrido prie jo. Liuse, neskrisk prie žmonių, pavojinga. Mama, žiūrėk, bitė, sakiau, kad jis čia. Išties, gal šitas pradėjo rengtis? Liuse, pavojinga, skubėk greičiau čia. Teta Betė, aš okei, aš saugi. Nemaitink bičių, geriau į gamtą nesikišti. Jo mama teisi, skrendam namo. Turime pasiruošti šalčiams. Ate, berniuk, iki pasimatymo. Tikiuosi, jis mane išgirdo. Kokia graži istorija, tikiuosi, jums patiko. Sekite mano istorijos. Iki pasimatymo. Parašykite komentaruose, ar pasiruošėte šalčiams. Bye bye. Iki.